Кристина, родитесь, Кристина. Я посетила опять команду, я не посетила президент команды. Я посетила опять команду у вас. Pakank, ar nebus mėgintis, ar dėl to irgi dar per didelį palyginus pagal tą, ką jis jas atėtų? Na, aš patenkintas tą nuosmežių dalimi, kurią iš tikrųjų, na, mano nuomonė, pakeistas, nepagristas nuosmendis, tai yra kvalifikacija vyko mano gynamojo Rolando Verbas. Dėl dalies bausmės dydžio, tai yra, mano nuomonė, apie tai yra per griežta šitą bausmę, nes kaip minėjo teisėjas, tai yra nesunkus nusikaltimai ir tokiais atvejais kaip taisyklė skiriama su laisvės atėmimu nesusijusi bausmė. Todėl aš manau, kad na, mano nuomonė tokia, kad reikėtų skųsti šį nuosprendį aukščiausiam teismui ir siekti bausmės sumažinimo. O kaip tas pats faktas, kad vis dėlto ta mažametė pripažino, kad nu, jį melavo dėl savo amžiaus, ar tas neturėjo įtakos turėtų būti teismo sprendimą? Na, be abejo, tos visos aplinkybės na, turėtų būti vertintos skiriant bausmę nuteistiesiams. Ir manau, kad be abejo šita aplinkybė irgi turėjo būti vertintina nuteistųjų naudai. Ir tuo pagrindu irgi turėtų nuosprendį keisti aukščiausias teismas, būtent mažinant paskirtas bausmės. Aš galima tikėtis, kad bausmė galėtų būti nesusijusi su realia laisvės atėmimo bausme. Taip, be abejo. O kokia tokia ir pagal baudžiamąjį kodeksą? Kokios yra galima šitą vietą bausmės? Na, šiuo atveju, kadangi jau yra na, atlikę viena, kiek aš atsimenu, po 8 mėnesius yra suimti. Tai aš manau, kad teismas galėjo atsiriboti, skiriant laisvės atėmimo bausmę, kuri na, siektų dabar faktiškai jau atliktą laiką. Manau, kad toks nuosprendis būtų teisingas šitoj byloj. Vardą. Sokolovskis. Sutinkam su ta bausmė. Ačiū apeliacijai teismui, kad sumažina žemės apygardų teismą. Čia iš vis buvo tiesiog galvojant tiesiai šviesiai sakytam, galvojant tilpdavo, bet dabar bet vis tiek nėra nusikaltimų. Nėra čia. Trijų žmonių pasiliksminė man tiesiog buvo. Ir motina, ir dukra buvo atvažiavus čia, papasako visą situaciją. Jos tikrai nemelavo. Kad mano dukra pati ėjo, pati to norėjo ir būtum dar ėjus, jeigu nebūtum aš parašus tą prašymą į policiją. Ir dukrytė pati man sakyti, sakė, aš pamilavau, aš dabar gailiuosiu, kad jūsų sūnus taip kenčia dabar. Tikrai taip dukrytė tas nukentėjusio tą. Sakė, ir mama labai gailėsi tikrai, sakė, aš būtum tikrai žinojus, nu tikrai nebūtum, kadangi mano dukra pastovi meloja. Tai aš nežinojau, kaip ką daryti. Tiesiog parašau, nuvažiavau ir viskas. A dabar jinai visą situaciją žino, jinai labai gailėsi. Supranta mus ir užjaučia mus. Bet dėja mano sūnus uždarytas. Dviejų žmonių jaunų sugriautas gyvenimas yra, kuri dirba. Mūsų išlaikydavo. Mes vienintelį sūnų turim. 28 metai jis nesukuo jokių konfliktų niekada neturėjus nėra. Tik policija net užfiksuotas nėra. Tai kodėl tokia bausmą duoti žmogui jaunam? Neaugi negalima kažką to tokio priimti. Duokit baudą, duokit liktinai, nu ne tokias. 4 metai dabar vaiką nematyti. Atsiprašau, daugiau neturiu komentarų. Atsiprašau labai. Thank you.
Yeah.